Two. Kiek? 2, 2. Pavyzdžiui, 2 euros, 2 eurai, 2 years, 2 metai. Skaitvardis to taip pat gali virsti daiktavardžiu su reikšmėmis dvejetas pora. Čia galima sudaryti ir daugiskaitos formą su galūne s. Twos, dvejetai poros, kaip pavyzdžiui frazėje to walk in twos, vaikščioti poromis. Kalbant apie porą arba porelę, ypatingai žaidimuose ir sporte, taip pat vartojamas daiktavardis twosome, kuris sudarome su priesagos some pagalba. Pavyzdžiui, we enjoy working in a twosome. Mums patinka dirbti dviese arba poroje. O jeigu pirmoji sudurtinio žodžio dalis yra to, paprastai verčiame ją lietuviškuoju atitikmeniu dvi. Two-handed, dvirankis, two-faced, dviveidis, two-sided, dvipusis dvišonis. Kai dviejų dalių rinkinį arba identišką porą sudaro du daiktai, aprašome jos žodžiu twin, reikšmėje porinis susidedantis iš dviejų vienodų dalių. Pavyzdžiui, twin beds, dvi viengulės lovos. Taip pat žodis twin vartojamas kalbant apie brolius ir seseris dvynius. Pavyzdžiui, twin sisters, seseris dvynės. O jeigu kalbame apie du kartus arba dvigubą kiekį, vartojame prieveiksmį twice, du kartų dvigubai. Palyginkite. Twice a week, du kartus per savaitę. Twice as many, dvigubai daugiau. Na ir galiausiai prisiminkime, kad skaitvardžiai 12, 12 ir 20, 20 taip pat turi savo sudėtyje kamieną to, prie kurio pridedamos atitinkamos priesagos elf ir nt. Pavyzdžiui, they are 12 and 20 years old. Jiems yra 12 ir 20 metų. Įsiminti visus žodžius kontekste galite išmokę tokį sakinį. Two clever twins formed a twosome, raced twice and won against 12 of 20 teams grouped in twos. Like and follow!